Pasaulyje yra 44 šalys, kurios neturi priėjimo prie jūros. Jei ne vienas drąsus žingsnis, Lietuva taip pat galėjo amžiams prarasti uostą ir priėjimą prie Baltijos jūros. O jūra ne tik rekreacijos objektas. Tai svarbus ekonomikos variklis, šalies saugumo garantas ir mūsų tapatybės dalis. Atsikuriančios Lietuvos valstybės vadovai suprato, kad išėjimas prie Baltijos jūros šaliai yra gyvybiškai svarbus. Deja, Paryžiaus taikos konferencijoje, braižant naujas Europos sienas, Klaipėdos kraštas nebuvo perduotas Lietuvai, kadangi šalis dar neturėjo de jure pripažinimo. Versalio taikos sutartimi nuo Vokietijos atskirtas Klaipėdos kraštas buvo laikinai perduotas Prancūzijos administracijai. Europos valstybėms bandant atsigauti po sekinančio karo, Lietuvos diplomatai nesnaudė ir stengėsi sustiprinti šalies poziciją pasaulyje. 1921 m. rugsėjį Lietuva tapo Tautų sąjungos nare. O 22 pabaigoje sulaukime ir didžiųjų valstybių – Didžiosios Britanijos, Prancūzijos, Italijos ir Japonijos de jure pripažinimo. Gavus tarptautinį pripažinimą, tikėtasi, jog santarvės valstybės ims pildyti Paryžiaus taikos konferencijoje duotus pažadus. Deja, taip neįvyko. Lietuvos ministrui pirmininkui ir užsienio reikalų ministrui Ernestui Galvanauskui teko rinktis – toliau laukti santarvės valstybių malonės arba imtis ryštingų veiksmų, ginant valstybės interesus. Galvanauskas nusprendė imtis veiksmų ir, padedamas kelių artimiausių bendražygių, parengė Klaipėdos krašto prijungimo prie Lietuvos planą. Ruoštasi ne tik karinei akcijai. Ypatingas dėmesys skirtas diplomatinėms iniciatyvoms, kuriomis tikėtasi parengti dirvą plano įgyvendinimui. Buvo sudaryta ypatingos paskirties rinktinė, kurios sudėtyje buvo perrengti Lietuvos reguliariosios kariuomenės kariai, šauliai, savanoriai, studentai ir net gimnazistai remiami dalies lietuvininkų. Operacijai vadovavo Lietuvos kariuomenės kontržvalgybos viršininkas Jonas Polovinskas, kuris vidurnaktį iš sausio 13 į 14 gavo įsakymą užimti Klaipėdą. Miestas buvo puolamas iš pietų pusės, stengiantis išvengti šiaurinėje dalyje susitelkusių prancūzų karių aukų. Specialioji rinktinė užėmė geležinkelio stotį ir uostą. Kiek vėliau po šturmo pasidavė ir prefektūra. Prancūzų rankose buvo likusios tik kareivinės, kurių lietuviai neplanavo šturmuoti. Nutraukus kovos veiksmus, Klaipėdos krašto likimas buvo sprendžiamas prie derybų stalo. Į Klaipėdą atvykusi ambasadorių konferencijos ypatingoji komisija, Klaipėdos kraštą de facto pripažino Lietuvai. Tai buvo nepaprasta dovana visai valstybei vasario 16-osios proga. Po kelių dienų, vasario 19 dieną, prancūzų kariai šarvočių Voltaire išplaukė iš Klaipėdos uosto. Tai baigėsi trejus metus trukęs Klaipėdos krašto prancūzmetis. Pasirašius Klaipėdos krašto konvenciją, prasidėjo naujas jūrinės Lietuvos valstybės etapas, atvėręs plačias galimybes šalies ekonominiai ir socialiniai plėtrai. Baltijos jūra tapo neatsiejama mūsų šalies dalimi. Ir už tai turime padėkoti žmonėms, kurie prieš 100 metų ėmėsi ryštingų veiksmų, gražinusių mums Klaipėdos kraštą.